pneumonija arba kitaip vadinamas plaučių uždegimas yra susirgymas, kuris turbūt pas šunis ir kates nebūna toks dažnas kaip pas žmonės. Kaipgi atrodo pneumonija? Nu, dažniausiai kaip ir pas žmogų. Tai yra karščiavimas, kosėjimas, gyvūnas sunkiai kvėpuoja, jam gali trūkti sudėtingesnė jau situacija oro, jisai, aišku, praranda ir apetitą, ir linksmumą, darosi apatiškas, girdisi toks karkalavimas kvėpuojant. Bet noriu pasakyti, kad yra daug kitų problemų su plaučiais, kurie atrodo kaip pneumonija, bet yra kitų susirgymų pasekoje atsiranda. Pavyzdžiui, yra plaučių edema ir dažnai mes turim plaučių problemas pas šunys, kurios atsiranda būtent dėl širdies veiklos sutrikimų, krūtinės ląstoje renkasi skysčiai, atsiranda pasunkintas kvėpavimas, sumažėja plaučių tūris. Labai dažnai būna tokie atvejai, bet žmonės galvoja, kad tai yra pneumonija. Dažnai mes turim astmos problemos ypatingai pas kates, tai jos irgi kartais turi tokius simptomus kaip pneumonija, bet gydytojo apžiūra, atlikti rengino nuotraukai padeda diferencijuoti ir išsiaiškinti, kur yra tikrai pneumonija, kur yra kitas susirgymas, kuris tiesiog panašiai atrodo. Visada reiktų priminti, kad bet kurį iš šių susirgymų lengviau išgydyti, kuo anksčiau jisai pradedamas gydyti. Todėl atsiradus tokiems simptomam, kurie būdingi pneumonijai, nelaukit, kreipkitės kuo greičiau pas veterinarijos gydytojus.